Dažnai žmonės svajoja apie tai, kad nori gyventi iš pasyvių pajamų, nori tapti finansiškai laisvi, bet dažnai pamiršta pasiskaičiuoti arba net nežino, kaip suskaičiuoti, kaip tokius rezultatus pasiekti. Ir šiandien aš savo kompiuteryje parodysiu ir suskaičiuosiu, kągi tiksliai reikia daryti savo finansais, kaipgi reikia investuoti pinigus ir suskaičiuoti, kad vieną dieną galėtum gyventi iš pasyvių pajamų ir būti finansiškai laisvas žmogus. Tai yra paprasta matematika. Šiandien ir paskaičiuosiu. Taigi šiandien noriu parodyti, kad kuo mes jaunesni pradėsim atsidėti ir investuoti pinigus, tuo galėsim anksčiau išeiti į orias atostogas, dirbti mažiau arba iš vis nebedirbti, mėgautis savo pasyviomis pajamomis. Kuo vėliau visą tai pradedam daryti, tuo pas mus atsiranda daugiau įsipareigojimo ir galimybių iš tiesų lieka vis mažiau ir laiko lieka vis mažiau. Taigi šiandien skaičiais tiksliai parodysiu, ką reiškia, jeigu mes pradedam investuoti pinigus dabar, jeigu investuotume pinigus, būtume pradėję prieš 5 metus ir ką reiškia, jeigu mes visą tą klausimą atidėsim už 5 metų ir tiksliai parodysiu skaičiais, kad kuo mes anksčiau pradėsim atsidėti pinigus ir juos investuoti, tuo mes galėsim ir anksčiau mėgautis finansinę laisvę ir anksčiau pradėdami visą tai daryti, mes ženkliai turim daugiau galimybių ir tam reikia mažesnių pinigų pradėti. Taigi paimkim pavyzdį, kad žmogui yra 30 metų ir jisai, tarkim, pasiskaičiuoja viską taip, kad norės dirbti dar kokių 30 metų ir 60 metų išeiti į atostogas ir gauti pasyvias pajamas, tarkim, 1000 eurų kiekvieną mėnesį. Taigi paskaičiuokim, kaipgi viskas atrodo. Pinigų atsidėjimui žmogus turės 30 metų ir norima sukaupti kapitalas yra 240 tūkstančių eurų. 240 tūkstančių eurų šio kapitalo užtektų 20 metų gyventi kiekvieną mėnesį ir gauti po 1000 eurų. Bet vėlgi, tuos pinigus būtų galima palikti toliau investicijose, gauti gražą iš investicijų, arba ne tik, kad tuos pinigus pasimti ir naudoti. Arba galima tuos pinigus būtų paimti, už tokią pinigų sumą tikrai galima būtų nupirkti 2 butus, paleisti juos nuomos ir gauti tą patį 1000 eurų pasyvių pajamų. Vadina, sukaupus 240 tūkstančių eurų tikrai nesunku vienu ar kitu būdu gauti po 1000 eurų pasyvių pajamų. Dabar mūsų tikslas per 30 metų sukaupti į tokią pinigų sumą. Ir jeigu mes tuos pinigus norim sukaupti, mes galim rinktis vieną paprasčiausių būdų, tai tiesiog pinigus dėti į atskirą banko sąstą ir jeigu mes tą darytume, kiekvieną mėnesį mums reikėtų atsidėti po 666 eurus. Bet pinigų kaupimas banko sąstoje yra neefektyvus, tai nėra investavimas, tai yra labiau pinigų nuvertėjimas, pinigai yra valgomi infliacijos ir aišku, tai yra geriau negu nieko, bet pinigus aš rekomenduoju investuoti. Ir jeigu mes pasirinktume pinigus investuoti ir tą pradėtume daryti dabar, būdami 30 metų, tai su 3% graža, vadina, su saugesniais produktais, mums reikėtų atsidėti po 410 eurų ir už 30 metų mes turėtume 240 tūkstančių eurų, kurie leistų mums gauti po 1000 eurų pasyvių pajamų. Su investiciniu produktu, kuris vidutiniškai uždirbtų 8%, ką tikrai nėra sunku turėti ilguoju laikotarpiu, mums reikėtų atsidėti po 159 eurus. Vadinasi, jeigu pradedam 30 metų, rezultatai yra tokie, jeigu mes investuojam pinigus. Ir noriu jums parodyti pavyzdį, kągi, kiek pinigų būtų reikėję investuoti, jeigu būtume pradėję atsidėti pinigus ir įdarbinti, kada buvom dar jaunesni, tarkim, 25 metų, ir būtume pradėję investuoti pinigus prieš 5 metus. Tai su 3% graža, su saugiais produktais, garantuotais produktais, mums būtų reikėję atsidėti po 322 eurus, o su investiciniais produktais, kurie uždirba, tarkim, vidutiniškai 8%, būtų tai reikėję atsidėti 103 eurus, beveik 104 eurus. Tai vadinasi, ženkliai mažiau pinigų negu dabar, o tai yra tik tai 5 metų laikotarpis. Ir kuo mes esam jaunesni ir anksčiau pradedam atsidėti pinigus ir turim ilgesnį laikotarpį pinigų įdarbinimui, tuo mums reikia mažiau tų pinigų atsidėti. O būnant jauni, mes gi ir neturim įsipareigojimo, neturim vaikų, neturim būsto kreditų, neturim dar kažkokių leasingų ir tikrai galim skirti pakankamai pinigų tam pinigų įdarbinimui ir investavimui. Ir kuo mes anksčiau ir daugiau tų pinigų atsidėsim ir įdarbinsim, tuo galėsim anksčiau ir išeiti į tas orias atostogas, į tą finansinę laisvę ir visą tai tikrai puikiai galima suskaičiuoti.
Na ir pasižiūrėkime, jeigu vis dėl to mes šiai dienai nepradėtume pinigų atsidėti ir investuoti ir visą tą klausimą atidėtume 5 metams, kai mums būtų 35 metai šiuo pavyzdžiu. Ir norėtume pasiekus, sulaukus 60 metų, vadinasi, už 25 metų išeiti į atostogas, gauti 1000 eurų pasyvių pajamų, tai tokiu atveju mums reikėtų investuoti jau ženkliai daugiau. Vadinasi, su 3% graža 536 eurus, su 8% graža reikėtų 250 eurų investuoti kiekvieną mėnesį vietoj dabartinių 159, beveik 160 eurų. Taigi, tas klausimas, kurį mes atidedam ir investavimo klausimas ir galvojam, kad vėliau bus lengviau, nes galbūt uždirbsim daugiau pinigų, tai gali būt, kad uždirbsim daugiau pinigų, bet ir įsipareigojimai didėja, atsiranda, kaip ir sakiau, vaikai, kreditai ir panašus dalykai. Ir investuoti pinigus iš tiesų tampa vis sunkiau, o kuo yra trumpesnis laiko tarpas likęs iki mūsų norimo atostogų etapo, tokiu atveju mums reikia ir daugiau pinigų investuoti. Taigi, kaip jau ir matei pavyzdyje, kuo anksčiau pradėsi atsidėti ir investuoti pinigus, tuo anksčiau galėsi susikurti norimus rezultatus. Ir šioje vietoje galima skaičiuoti įvairiais būdais ir tai yra paprasta ir nesudėtinga matematika. Aš dabar skaičiau labai paprastai. Paėmiau žmogaus amžių, nurodžiau, kiek pinigų, kada žmogus nori išeiti į atostogas ir kiek pinigų nori gauti pasyvių pajamų sulaukęs šiuo atveju 60 metų ir tiksliai parodžiau, po kiek pinigų jam reikėtų atsidėti dabar ir panašiai. Kitas metodas yra, kada tu gali man pasakyti, kiek tu šiandien pinigų gali atsidėti kiekvieną mėnesį. Aš galėsiu tada tiksliai suskaičiuoti, kiek pinigų už kiek metų tu turėsi, kokį kapitalą sukaupsi, kiek pasyvių pajamų gali gauti. Taigi mes galim žiūrėti iš vienos pusės, kiek nori gauti, tada galiu pasakyti, po kiek pinigų šiai dienai reikia atsidėti. Kitas variantas, gali pasakyti, kiek tu gali atsidėti, galėsiu pasakyti, kiek tiksliai po kiek metų tu turėsi. Ir čia yra paprasta matematika, stebuklai neįvyks, mes šioje vietoje galim suskaičiuoti. Ir nereikia turėti iliuzijų, kad kažkas stebuklingai pasikeis. Taigi mes turim žinoti taikinį, ką taikytis ir tada galim finansiškai dėliotis planą ir tikrai galima gyventi iš pasyvių pajamų ir investicijų, jeigu mes skaičiuojam ir turim planą. Ir šioje vietoje tą planą aš galiu padėti susidėlioti, taigi užsiregistruok pas mane į konsultaciją ir pirmąją konsultaciją aš duosiu nemokamai, kur mes pasižiūrėsim į tavo konkrečią situaciją, pasižiūrėsim, kiek pinigų tu gali atsidėti, paskaičiuosim, paplanuosim, galėsiu parodyti būdus, kur tuos pinigus dėti, kuriuos investuoti, kaip investuoti, kokios yra gražos, kokios yra rizikos, kokie yra bonusai galimi gauti valstybėje ir galėsim tiksliai suskaičiuoti, kaipgi atrodys tavo finansinis gyvenimas tiek dabar, tiek ateityje ir kaip galima išeiti į tas atostogas, susikurti pasyvės pajamas ir netgi susikurti finansinę laisvę iš investicijų, jeigu turi planą, jeigu turi strategiją ir jeigu ėmiesi veiksmų. Taigi laukiu tavo registracijų ir susitinkam jau kitose video arba jau gyvai online per konsultacijas. Iki!